Japonijos ambasadorius Tojo Eišigeda Lietuvoje reziduoja jau daugiau kaip 1,5 metų. Prieš atvykdamas į Lietuvą dirbo Japonijos generaliniu konsulu Havajų salose. Diplomato karjerą jis pradėjo prieš 36 metus, kai baigęs teisės studijas įsidarbino Japonijos užsienio reikalų ministerijoje. Labą dieną, labai malonu matyti. Aš Baratas Šigeda, Japonijos ambasadorius Lietuvoje. Aš atvykau į 2005 metų. Aš mokiausi lietuviškai. Tojo Eišigeda pasakoja, kad ir tėvai, ir šeima jo pasirinkimą būti diplomatu visuomet palaikė. Dėl to jiems labai dėkingas, nes praeityje Japonijoje vaikų ateitį dažniausiai nuspręsdavo tėvai. Praeityje tėvai ir bendruomenė Japonijoje nulemdavo vaikų gyvenimą. Tėvai kruopščiai stebėdavo vaikus ir parinkdavo profesiją pagal vaiko gabumus. Anksčiau daugelis norėdavo, kad jų vaikai taptų valdininkais. Šiais laikais viskas pasikeitė. Gerbiamas kiekvieno individualumas. Vaikai gali laisvai rinktis norimą profesiją. Nors Lietuvoje gyveno su žmona, ilgėsi gimtiniai, kurioje sūnus ir dukra ambasadorius pripažįsta jaučiantis. Tai labai gražus jausmas. Gyvendamas gimtinėje ilgesio niekada nepajusi. Tas pats su šeima. Kai sutinki ilgai nematytos šeimos narius, nori visus apkabinti, giminaičiai šaukia, oi, neliesk manęs. Visi kitol buvę kultūriniai barjerai išnyksta. Gimtinės grožį pradedi suprasti tik ilgam išvykęs į užsienį. Japonijos ambasadorius sako, kad lietuviai ir japonai panašūs. Esame darbštūs, kantrūs ir tikslūs. Dirbame ne tik savo, bet ir tėvynės labui. Tačiau mažai pažįstame vieni kitus. Lietuva turi vieną išskirtinumą, masinantį japonų turistus čia atvykti. Tai ne tik gamta, kultūra, istorija, tai paprasčiausias draugiškumas. Visi mano sutikti japonų turistai apie Lietuvą atsiliepia taip pat. Jie sako, Lietuvoje aš jaučiuosi laisvas ir atsipalaidavęs. Kitose šalyse taip gerai nesijaučiu. Klausiu, kodėl? Jie sako, lietuviai paprasti, kuklus, tokie kaip mes. Lietuvoje jaučiuosi taip gerai kaip Japonijoje. Ir visi jie užtikrintai sako, kad į Lietuvą sugrįš dar kartą. Mėgstamiausia ambasadoriui Vilniaus vieta – Vingio parkas. Ten jis beveik kiekvieną rytą bėgioja. Pradėjęs nuo trumpų distancijų, Šigeda pernai bėgo ir Baltijos kelio maratone nuo Vilniaus iki Talino. Bėgiojimas man leidžia geriau pažinti vietinius žmones. Bėgiodamas taip pat pamatau įdomias šalies vietovės. Maratonuose dalyvauju jau daugiau kaip 15 metų. Iš viso startavau daugiau kaip 30 maratonų. Lietuvoje dalyvavau 4. Lietuviai labai greiti bėgikai. Visada atbėgu pirmas, bet nuo galo. Man tai labai geras būdas pailsėti. Tai darau dėl sveikatos. Bėgiojame kartu su kitais ambasados darbuotojais. Tai mūsų laisvalaikio praleidimo būdas. 20 metais Tokijoje vyks olimpinės žaidynės. Šalis joms labai kruopščiai rengiasi. Pasak ambasadoriaus, Japonams šios žaidynės galimybė pasirodyti pasauliui, suvienyti visą tautą. Olimpiada ne tik sporto žaidynės, tai nacionalinis judėjimas. Pažintis su svetimšaliais, Japonijos pristatymas pasauliui. Tokijas olimpiadą organizavo 1964-aisiais. Tada Japonija išgyveno didelį ekonominį pakilimą, sparčiai vystėsi. Šiais laikais Japonija susiduria su ekonomine stagnacija. Neseniai išgyvenome didelę ekologinę katastrofą – Fukušimos atominės elektrinės avariją. Sulaukėme labai didelio palaikymo iš viso pasaulio. Tiek iš pasaulio vyriausybių, tiek iš paprastų žmonių. Tokijo olimpinių žaidynių tikslas – parodyti pasauliui modernę Japoniją ir padėkoti visiems už pagalbą. Pasak ambasadoriaus, ryšiai tarp šalių prasideda nuo žmonių pažinčių ir vienas kito supratimo. Lietuva domisi vis daugiau Japonijos verslininkų. Kasmet Lietuva atvyksta per 20 tūkstančių Japonijos turistų. Tojo Eišigeda tiki, kad Lietuva artimoje ateityje taps regiono lyderė ir Japonijos partnerė.